Štai mes vėl Python Idle aplinkoje ir pabandysim išmokti tvarkytis su sąrašais. Sąrašą mes aprašome tarp plaštinių skliaustų, išvardydami reikšmes. 4, 7, tarkim, minus 2 ir 10. Tai pažiūrim, ką turim. Tikrai toks. Pabandom jį atspausdinti. X in sąrašas. Print X. Dar kartelį spustelim Enter, kad suprastų, kad ciklą baigėme. Taip. Norim paimti į tai sąrašo elementą. Sąrašas, tarkim, 2. Antrasis elementas, keista, bet žmonių skaičiavimu tai būtų trečiasis elementas. Kaip minėjau šiek tiek anksčiau, Python, kaip ir Java, C ar PHP, sąrašuose elementus numeruoja nuo nulio. Tai čia būtų nulinis elementas, čia pirmas, čia antras, čia trečias. O iš viso elementai 4. Tarkim, mes norime sužinoti visų elementų sumą. Tam Pythonas turi paprasčiausią funkciją. Sum sąrašas 19. O koks būtų, kiek elementų sąraše? Yra funkcija len, nuo žodžio lengt, ilgis. Sąrašas 4. O koks būtų vidurkis? Sum sąrašas dalinta iš len. Ar pastebėjote, kad sąrašas žodžio aš pilnai nerašau? Parašau jo pradžią ir spusteliu tab klavišą, o Python aplinka supranta, kad jeigu toks žodis yra tik vienas, automatiškai pabaigia jį iki galo. Jei būtų keli, pasiūlytų variantus, iš kurių galėčiau pasirinkti. Keistas dalykas. 19 padalinom iš 4 ir gavom 4. Šuo pakastas tame, kad Python atlikdamas veiksmus su sveikais skaičiais automatiškai grąžina sveiką į skaičių. Čia yra šioks tokio ir nesusipratimo šaltinis. Naujausioje Python versijoje, trečioje versijoje, tas dalykas jau daromas įprastu būdu, o ankstesnėse versijose ir dar populiariuose 2.6 versijoje tiesiog reikia veiksmų pradžioje padauginti iš realaus skaičio 1.0 ir visi kiti veiksmai, skaičiavimai bus vykdomi realių skaičių pagrindu. Aš biškai kitaip padarysiu. Paėsiu aukštyn, paspausiu Enter, kad nukopijuotų ir pradžiai prašysiu 1.0 dauginti. Taip, štai toks mūsų tas vidurkis.